Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Šiame reportaže jūsų savo veikla supažindins Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centro direktorius Gediminas Krasauskas bei ambulatorijų gydytojos ir slaugytoja. Išsužinosime, kiek jų įstaigoje dirba žmonių, taip pat apie integralios pagalbos diegimą Alytaus rajone ir paprastą tiesą, kaip elgiasi gydytojai, kai jų pacientai sunkiai susirgę atsisako gydymo. Viešoji įstaiga Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centras įsikūręs kaip tik tais poliklinikos pastate pirmame aukšte. Taip pat turi savo filialus, tai Simno, Daugų, Trimonių, Krokilaukio. Ir dabar praeitais metais prisijungėme ir Miroslavo ambulatoriją. Šiandieną viso pirminės sveikatos priežiūros centre dirba 128 darbuotojai. Čia skaitau ir su Daugų slaugos ligoninė, o iš jų 31 yra gydytojas. Šitam centre ir filialuose yra prisirašę virš 17 tūkstančių pacientų. Džiaugiuosi, kad 15 metais buvo atremontuota Simno ambulatorija čia su rajonos valdybės dėka. Taip pat 2016 atremontuota Daugų ambulatorija. Tai kad sudaromos sąlygos, kad mūsų pacientai ateitų į jaukius šiltus kabinetus ir kad kvalifikuoti specialistai jiem nustatytų tikslią diagnozę ir kad jie greičiau pasveiktų. Iš pradžių sunku buvo iš tikrųjų adaptuotis, nes kaimo žmonės šiek tiek yra kitokie, darbas visgi su žmonėmis. Ir buvo iš pradžių sudėtinga, bet kažkaip pripratau ir šiuo metu tai labai džiaugiuosi. Kaimo žmogus taip, jis nori atvykęs pas daktarą gauti dėmesio. Jis nori ne tyrimų, jis nori ne kažkokių ten konkrečių paslaugų, jis nori dėmesio labiau, jis nori ateiti pasipasakoti, išsipasakoti, pasikalbėti, kartais papletkinti, sužinoti apie kaimyną sveikatą ir panašiai. Tai kas įstatymas yra įmanoma, tą stengiamės ir daryti. Pacientui turiu 20 minučių konsultacijos laiko ir iš tikrųjų tą laiką taupant kartais apie ligą galima labai trumpai pašnekėti su juo ir tiesiog kitų dalykų daugiau. Čia kaip pats pacientas pageidavo, koks yra pokalbis, priklauso ne tik nuo manęs, bet ir nuo paciento. Tai abu ir derinam, ką per tą laiką kitą kartą ir užtrunki, kitą kartą reikia kitiems palaukti už durų ilgėliau, bet jeigu pacientui yra labai blogai, tai na, stengiasi ir tą laiką prailginti, kiek įmanom. Pirmiesiams simptomams pasirodžius kažkokios tai ligos ar kažkokio blogo pasijautimo, jie neskuba pas daktarus, jie dirba savo darbus, stengiasi kažkaip patys gydytis ir tik tai jau kai labai surečia, tada kreipiasi. Darbą pradėjau nuo gruodžio 2 dienos, šiuo metu susipažįstu su savo pacientais, kurie yra nuostabūs, šilti, malonūs žmonės, paprasti, gera su jais dirbti, tai yra kaip antra mano šeima. Ir kolektyvas, kuriame dirbu, yra iš tikrųjų nuostabus, tiek sesučių kolektyvas, tiek vedėja. Ar sunku būna, jeigu žmogus tu matai, kad jam reikia įvažiuoti į priėmimą, jis atsisako ir pasirašo, kad jis nevažiuoja į priėmimą. Kaip įtikinti, ką daryti? Jau jo dažniausiai niekaip neįtikini, tiesiog surašai optimalų gydymą, sieki, kad kuo geriau jo, geresnė būklė jo būtų išliktų. Ir tada skambinėsi vis, paklausi, kaip jis jaučiasi, ar jam geriau, ar padeda. Taip ir tokių yra atvejų. Iš tikrųjų, tada jau sudėtingas, nes kai tu pamatai žmogų ir tu pamatai, kad jo būklė yra sunki, tu jam ruošiesi rašyti į priėmimo sprendimą, sako, ne, nevažiuosiu ir viskas, darykit ką norit. Pasirašo ligos istoriją, kad jis atsisako važiuoti. Suskiriam vaistus, gydymą, viską, ką galim savo pusės padaryti, jie susiperka ir taip gydės. Savo pacientams linkiu sveikatos, surasti ryšys tarp savo gydytojas ir savęs, kad visada vieni kitus suprastumėm, kad suprasčiau, ko jie tikisi iš manęs ir kad tuos lūkesčius patenkinčiau. Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centras nuo šio mėnesio pradeda vykdyti projektą integrali pagalba į namus Alytaus rajone. Projekto tikslas – teikti slaugos ir globos paslaugas asmenims namuose. Paslaugą gaus ir vaikai, ir suaugę darbingo amžiaus žmonės, ir vyresni pensijinio amžiaus žmonės, kurie turi nuolatinės slaugos poreikius.
Pagalba bus teikiama teritoriniu principu, bus suburtos 3 komandos, kiekvienoje komandoje bus slaugytojo, slaugytojo padėjėjas, socialinis darbuotojas, socialinio darbuotojo padėjėjas ir fizioterapijos specialistai kaip fizioterapeutas, ergoterapeutas, masažuotojas. Pats asmuo, kuriam bus teikiama pagalba, spręs su slaugytoju ir socialiniu darbuotoju, kiek jam reikės visų šitų paslaugų ir jų poreikio. Visus norinčius daugiau sužinoti apie šitą projektą ir tiksliau įsiaiškinti, kviečiam kreiptis į seniūnijos socialinius darbuotojus arba tiesiog į mane telefonu 72412. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.